Stefanai, 5 lydekos, akivaizdžiai. Ant ko gaudyt? Bumka. Ant guminuko, taip? Taip, bet jos netitinka, kokio didžio lydeką galima paimti. Dabar iš vis draužiama. A, dabar aš jau, man galva... Negyvybingos. Supratęs, kad man... Nu, toli nerizk. Nepagalvojau dabar. Pagavo, bum, vienas prie kitą ir jau išėjai. 10 minutų ir viskas. Nu ir... Gerai, tvarkoj. Išimtas. Ką padaryt? Gerai. Taip, viena, dvi, trys, keturios, penkios. Vilnietis Steponas aplinkosaugininkų dar vadinamas Čipolinu gyvosios gamtos apsaugos inspekcijos pareigūnams įkliūva ne pirmą kartą. Šį kartą vyriški pareigūnai pričiupo balandžio viduryje, Neries upėje sužvejojusi 5 lydekas. Grynas LT primena, kad nuo vasario 1 iki balandžio 20 dienos pagal mėgėjų žvejybos vidaus vandenyse taisyklės žvejoti lydekas buvo draudžiama. Vienas atvejis buvo čia nustatytas prieš keletą dienų, tai buvo vienas asmuo sugavęs Vilniuje Neries upėje 5 lydekas draudžiamų laiku. Tai toks, sakykime, atvejis, kai padaryta žuvų ištekliams gana ženkli žala, kuri sudaro daugiau negu 700 eurų. Ir plus dar tam asmeniui reikės atlyginti. Tai yra sumokėti administracinę nuobaudą, kuris siekia 300 eurų ir jisai neteks žvejybos įrankio meškerės. Aplinkosaugininkai sako, kad bent jau Vilniaus mieste tai buvo didžiausias užfiksuotas pažeidimas per visą lydekų žvejybos draudimo laikotarpį. Jo metu aplinkos apsaugos valstybinės kontrolės pareigūnai vykdė sustiprintą vandens telkinių kontrolę ir kasmetinę akciją lydeka. Buvo sustiprinta kontrolė, buvo organizuojami reidai įvairių paros metu. Ir poliso dienomis, ir šventinėmis dienomis buvo tikrinamos žinomos vietos, kur dažniausiai kopėsi žvejai. Buvo nustatytas atitinkamas skaičius pažeidimų. Sakykime, mūsų inspekcijos pareigūnai per tą draudimo laikotarpį nustatė daugiau negu 30 pažeidimų susijusių su žvejyba. Iš jų 30% buvo šiurkštus, tai kai buvo sugautos lydekos arba buvo žvejojama draudžiamais įrankiais arba būdais. Nuo praėjusio šeštadienio balandžio 21-osios yra leidžiama ne tik lydekų žvejyba, bet ir žuklės būdas, kai masalui naudojama gyva žuvelė. Inspekcijos viršininkas primena ir kitas taisyklės. Nuo balandžio 21-os jau leidžiama gaudyti lydekas. Visais mėgėjų žvejybos taisyklėse nustatytais leidžiamais mėgėjų žvejybos įrankiais ir būdais. Pagrindiniai mėgėjų žvejybos įrankiai tai yra meškerės, spiningai, skrituliai, su kuriais galima gaudyti. Kiek vienu metu galima pagauti, ar ten jau nebelieka to? Ne, yra nustatyta, galima vienam žvejui vienos žvejybos metu pagauti ne daugiau kaip 3 vienetus lydekų, yra nustatytas dydis, lydeka paimama ne mažesnė kaip 45 cm dydžio. Grynas LT žurnalistai pasivaikščiojo šalia kelių sostinės žvejų susibūrimo vietų. Nors diena artėjo prie vidurdienio, Neries upės krantinėje rimojo vos keli žvejai, daugiausia pensinio amžiaus. O apie tai, kad šios vietos tikrai mėgiamo žvejų bylojo, greičiausiai būtent jų palikti šiukšlių kalnai. Tai čia savaitgaliai susirinka tikrai nemažai žmonių. O dabar matote darbo dieną, iškai žmonės darbuojasi, o pensinio amžiaus žmonės vienas kitas iškai bando meškerioti. Pagal taisyklės žvejų turi žvejys atėjęs į žvejybos vietą, jeigu yra aplinkų šiukšlės, turi susirinktis į maišelį, nu žodžiu, ir pasibaigus žvejybai tas šiukšlės iškasi pašalinti į šiukšlių konteinerį, ten atitinkamą vietą. Tos taisyklės netaikomos, jeigu žvejys nežvejoja vietą, iškasi, jeigu jis su spiningu eina, spiningauja palei upę, palei ežerą, žodžiu, tai tada tokiu atveju jau, kaip sakant, jisai tik ką ir darys, kad rinks šiukšlės, o ne vykdys žvejybą savo. O jeigu žvejys jau stacionariai atsisėdo, kaip sakant, jau žvejoti su plūde, tai privalo tos taisyklės laikytis. 5 metrai aplink save? Taip, 5 metrai aplink save turi susitvarkyti žvejybos vietą. Vyriausiasis specialistas pastebi gerėjančias mėgėjų taisyklių laikymosi tendencijas. Anot jo, kasmet pažeidėjų vis mažiau, žmonės darosi supratingesni. Be to auga ir pačių žvejų iniciatyva sudrausminti taisyklių nesilaikančius kolegas, arba bent jau apie tai pranešti aplinkosaugos pareigūnams. Žmonės dabar pilietiškai kaip pasidarė, iškasi, kita vertus, kodėl žvejys vienas sąžiningai žvejodamas
turi pagauti žuvį ar nori pagauti žuvį, o kitas atėjęs, sakykime, su ten tinkliniu įrankiu kažkokiu, tai kaip vėlgi žargoniškai televizorium vadina, galva šito netgi vietoje buvo labai daug atvejų čia sulaikyta mūsų čia per 20 netgi tų televizorių, sakykime, žiemą stato. Tai va, tai žmonės dažnai skambučius daro ir apie neteisėtas veikas praneša, iškiasi, pareigūnam. Nu, žodžiu, pagal galimybės tikrai dažnai išvažiuojam, reaguojam ir, iškiasi, laikom pažeidėjus netgi. Grynas LT žvejams primena, kad iki gegužės 15 dienos dar draudžiama žvejoti kiršlius ir salačius, o iki gegužės 20 dienos sterkus.